Labas vakaras, atvykę į Saulės miestą Šiaulius. Šiandieną BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje jūs išvysite Šiaulių 7bet ir Utenos Uniclub kazino Juventus akistatą. Lygoje kamuolį, mažiausiai klaidų. Atlieka Urbono auklėtiniai, o čia pirmieji taškai, kuriuos pelno. Šiandien pergalės atveju šiauliečiai pagal pergalių skaičių jau pavytų ir Lietkabelį, kuris gerysta šiauliečiai dar kartą, ir Utenos komandą. Išsiveržė į priekį Antanas Sireka, jis neis gabaritais. Buvo geras perdimas Kūšys ir taškai su pražadu. Pasižymi, Rokas Būstymas ir intensyviai treniravosi Rokas Būstymas. Tikrai skūdingas rodiklis, puikiai padirbėjai Džinodano, Elmaro taškai. Aišku, imtis. Nevėdžiau, nes Sandarilas Guala iš visų buvo išvežtas neštuvais iš... Ir žaidė, jausdamas įskausmus, Nemanija bes pradėsą pataikyti. Jis gali pataikyti. Šiaulių tritaškis, perimtas kamuolys. Kevičius, 2-1. Eimantas Stankevičius. Atakai dar lieka. Vaikus. Su kontaktu, Urbonas reikalauja pražangos. Štai dabar Elmaras. Staniulis lieka po krepšių Vaikus. Ten jau jis nieko negali padaryti Giedriui. Vaikus. Krepčio nusimestas kamuolys Šumskis. Ir Rokui Kūšiui labai gerą perdimą atlieka Vytautas Šumskis. Buvo rinkčiau, kuo geriau Juventus tą nekartą iliustravo. Nulis, taškai. Sirika kažkuria prasme. Taip, yra vienas iš krepšinio tėvų. Žekūnoje Urmonų, taškis metimus šiandieną laidė pro šalį. O čia Linas Erinktonas pelno taškus. Džonatanas Elmaras vėl. Iki galo, perdavimas tiksto nepasiekė. O čia jau šiauliečių greitas išpuolis. Martynas Varnas deda kamuolį į krepšį. Veido išraiška, jis supranta, jog kurį laiką vėl teks pabūti per krepšinio dėl atsinaujinusios traumos šiose rungtynėse. Nuo Donatui Sabeckiui dabar jau... Jis po kito rinda išrikiuoti. Aš negaliu patikėti. Kažką tik girdėjau. Ir Ernestas Ederevičius greitame puolime pelno taškus. Jeigu... Stankiavičius taigi išmeta kamuolį, 3 taškai su pasimėgaimu. Paleido bombą. 19 taškų skiria komandos, tai yra Šiaulių komandos jau ir triuškinanti persvarą. Martynas Varnas šėlsta. Žydrūnas Turbonas. Nebūtas. Taškai. Puikiai šiandieną dvigubai renka ir viskas, jau neberengia paskutiniosios savo atakos Antano Sireikos auklėtiniai. 80-66, toks bus galutinis rezultatas.